Nu tai ką, labas vakaras, brangus inkilo žiūrovai. Jum vakaras, man ryt. Aš va pusryčiauju. Nu, koks ryt jau, kokia Lietuvoje vidurdienis turbūt. Antrą sustojau, 11, jau 11 kažkur. Va, tai pasidariau čia kavos, pavalgysiu, važiuosiu pasikrauti. Ir išsikrauti. Įsimėgau kažkaip, biški sunkiai kėliaus. Bet nieko, prasičiūkinu. Šiandien va tokie o mano pusryčiai, kiaušą išsiviriau, su sviestu išsitepiau danykės, viską, va kavos, kai ir šiens pagersiu, viską. Čia daug kas klaus manęs, kodėl staliuką nenusiperku čia ant panelės ir taip toliau. Tai į Norvegiją, kai važiuoji, tai negalim staliuko. Tris kartus, trečią kartą gauni ten riebę baudą. Ir man atrodo, net uždraudžiu važiuoti į Norvegiją, kuriam laikui. Tai geriau nereikia. Ir čia tie trys kartai, jie nenusinulinti ten po metų ar po kiek. Tai po visam gyvenimui gauni. Jeigu kažką vežiuojas, kas už to matomumą, kokia didelė navigacija, aš esu už 10 colių planšetę gavęs vieną įspėjimą, antrą dar nesu gavęs. Va, tai tiek. Ir nenoriu gauti daugiau įspėjimų. Nu ką, atvariau iškrovimą. Reik dabar durti per rampas, bet šį kartą per kitą pusę. Nes eismas ne į tą pusę biškį padaryt prie iškrovimo. Reik per kitą pusę reikės dabar. Čia yra sunkumų biškį, nes kai užsilauži per kitą pusę, tai per kairį veidrodį matai priekabos kampą, o per dešinį matai priekabos šoną ir nematai priekabos galą, kuris yra. Tai patarimus pradžiai yra daug nesilaužti. Ir aš dar naudoju tokį čitą. Tai veidrodėlį išsukinėjau dešinį ant elektros. Va taip va pradedi matyti tik tai skampą. Į kairį gali net nežiūrėti, nes niekada nematysi. Aš čia dabar iš pirmą kartą nebandau įkišti. Tiesiog dabar pasistatyti, įsigrūsti, išsitiesinti. Ir galbūt netgi kaip ir apsisukimą tokį pasidaryti. Va, nepataikiau. Man reikėjo į gretimą rampą. Bet niekas, svarbu daug nesilaužti yra, nes per tą aklą pusę daug šansų yra kur nors įvažiuoti. O pasitiesini. Oi, dabar geriau būtų. Dabar daug geriau matosi. Sako, vairuotojai viską per į kairę žiūri. Visada. Dėl to moteris nelabai patenkintas. Va, į kairę geriau žiūrėti yra. Biškį pasižiūrėti. Nes veidrodžiai kartais meluoja. Sunku suprasti tų kartais. Nu va, dar biškį pasitiesimsiu. Bus gerai. Čia va sunkesnis biškį variant sunkus. Bet susitvarkiau ir su šito variantu. Šiaip ne taip. Eisiu diržų dar nuo priekio nusimesti. Atsimuši ir gerai. Viso, einam. Nu va, greitai čia išsikroviau. Neužsirovo ant petų, kaip tikėjaus. Varau pakrovimą, čia netoli 12 kilų iki pakrovimo. Vietoj praktiškai. Tai va, pasikrausiu. Galim bus mint. Galvoju šį kartą pabandyti važiuoti pro Hanoverį ir Hamburgą. Pažiūrėti, ar apsimok, įsitikint dar kartą savo kailio, ar apsimok. Pem kilų trumpinti, ar neapsimok. Pem kilų, tai kokia 45 minutės. Yra tai važiavimo, tai kaip ir nemažai.
bet jeigu kamštį kokią užsirausiu kokiam Hanoverį, taip tada blogai bus. Ta pažiūrėsiu, ką pakrausiu, jeigu labai stipriai svorio daug bus, tai tikrai neapsimokės, nes ten Hanoverį ant antrą kelią, žinau, kalnų yra ten ir taip toliau, tai, tai geriau yra 24 varyti. Ten lygų gražu. Nu va, atvariau pakrovimą. Stumsiu vėl prie rampas. Kaži, ką čia krausim dabar. Kažkaip atrodo, kad esu čia buvęs, bet gal ir nes, nežinau. Kažkaip taip mintis tokias, trečią rampą davė. Tai pavažiuoju atgal biškį. Atbuliniu šiaip fūro yra du bėgiai, gali greičiau važiuoti, jeigu nori. Bet tai tek to. Užtenks kito greičio. Nu, pristūmų prie rampas. Pasakė, vairuotojai neleidžia į vietą čia. Į pakrovimą. Tai ką, laukiu mašiną. Reikia tik nepamiršti, kaip pasirašinėjai užrašyti, kad neleido į pakrovimą. Viską. Nes jeigu prikraus narkotiko ar, ar kokių ten migrantų, tai galėsi sakyti, ką žinau. Atstok, aišku, tik reikia plombą pasikabinti, kurios aš neturiu. Va, bet šiaip iš principo, tai reikia būtinai ant MR užrašyti, kaip pasirašinėjai ten. 18 atrodo grafai, kad neįleidai pakrovimą, tai daug atsakomybės nuo savęs nusiėmė. Va. Tai laukiu dabar. Nutariau, ką reikia užsukti Patbergę į plovyklą. Nes jau senokai neplaut sąstats. Labai murzins. Tai bus biški maloniau dirbti. Priekaba tokia labai apšikta. Dar nuo žvirkelio, kai žvirkelį buvau lindęs, švedijai dar nebuvo nuplauta normaliai mašina, tai reikia nusiplauti. Va, nu ir šiaip sveika. Biški druskas tas apiplauti. Čia nemažai druskų gavęs paskutiniu metu. Tai va, užtuksiu į plovyklą. Jeigu eilės nebus, tai nusiplausim. Va, būtų neblogai. Bus visai kitaip atrodys. Nu va, atvarau moikę. Atrodo, nėra jokių eilių, nieko. Tai va, sustosiu, pabazarins, nueisiu. O čia gerai, čia daug sunkvežimių gali plauti vienu metu. Žodžiu, kitai. Einu prisiduoti. Nu va, inkiliuks apsipraus. Jau tikrai murzins visas. Bus biški geriau, priekaba irgi juoda. Ratai irgi juodi, viskas juoda. Žodžiu, bus ledelis. Švaro gražu. Nu va, prasidėjo prausims, apipils putam, viską. Žodžiu, visai kits vaiz bus. Kažkaip džiaugios, nes atsinaujinės bus. Nu va, koks grožis čia. Reik nežintis, toj mašiną paleistai. Šepečius, tai bus. Būsiu nusiprausęs ir aš. Nu, buvo trys boksai tušti, kai atvažiavau, atrodo. Į dabą užsipildė pilnai. Žodžiu, žiaučia gyvulių vežimą. Gyvulio veži. Žodžiu, su parčiuką emblemą. Lemba iš arti praėjau pro Skaniją. Žiūriu, ant kapoto dažai pakelti, pasiburbulėdė jau. Kas čia yra? Čia rudijos taip stipriai, ar ką? Kame čia reikals, ar čia tik šitą parodijus tokia. O čia iš vidaus plaun priekaba. Žodžiu, įdomiai čia labai kažkaip tai parodijus to. Skanija tokia graži šiaip, bet parodijus jau. Nauja. Žiauriai gražus čia vakaruose tie gyvulių vežimą. Būn ratai blizgantis. Viduj ten greičiausiai ir klimato kontrolė gyvuliukam, viską. Vokiška Skanija čia. Alkoa ratai, brangus ratai tie, gal 300 eurų vienas ratlankis kainuoja. Čia ratlankių krūva. Va. Čia laukiu dabar, nėra ką veikti, vat slankiai apžiūrinėjau. Čia va, dezinfekuoja, man atrodo, dabar prie kabike.
va, čia užėjimo rampa. Čia turbūt tas per supinę užmest biškį, kad greičiau eitų. Auklė. Nu va, atvežioj su drėkiklis. Tai pradė šveisti. Vyksta prausimasis. Turbūt visi esat matę, kaip atrodo plovykla. Nu va, atsiploviau inkiliuką. Kai naujas, net pažinsi net. Pilam saliarką dabar. Net šviečia balts visas. Buvau pamiršęs, kad toks balts gali būti. Va, priekaba spalvą atgavo. Čia į tokią kolonėlę sustojau, kur iš vienos pusės, nu, kitos užimtas. Nu, nieko nepadarys, yra kaip yra. Reiks pervažiot po to. Nu va, prisipyliau kurą, nusiploviau mašiną, viskas liuks. Skutojau Vokietijai. Šiaip spėkit, kokį svorį vežu. Turbūt neatspėsit. 600 kg svorio. Tai aš čia kalnų labai nebijau, kad ten Hanoverį ten bus kažkur tai. Tai bandysiu nusuk, pažiūrėjau Google Maps'e. Tai liktais nėra kamščių, bent jau kol kas. Kol davažiuosiu, gal atsiras, arba gal jau baigtis. Žodžiu, kol kas ramu. Ramiai atrodo. Va, tai... Nu, matysim, kaip čia eisis. Kaip čia važiuosis, nu ten tam kilo arčiau gaunas, tai susitaupa, aišku, ir kūro, ir kelių, tai tas turi reikšmės irgi. Jeigu nepastriksiu, bus gerai. Šiaip Hanoverį reikia, kad atsimenu, Hanoveris pas blogiausias, ten kažkaip kamščiai visą laiką būna. Va, nu gal nebus dabar. Bandau laimę. Nu va, kai švaras inkelis, sustojau 5 minutėm pauzikiai. Net blizg naktį. Gerai atrodo. Grožiuos va dabar. Kiek tai reik žmogui iki laimės. Va, reik čia biškį prasivaikščia, taip damus čia nandieną. Čia naisva Vokietijoje taip va sustojus iš priekabų galą. Blemba, nesimato čia nieko. Žodžiu, čia va tamsu labai yra. Tuo įjungsiu blicą. Opa. Nu žodžiu, stovim čia iš... Nieko čia nepadėt, mašinai sėdžiu. Prieki manęs iš priekabų galą taip atsistoja už eglutės. Va, kaip ten man matom irgi. Tai Vokietijai čia viskas normaliai, o Danijai tai baudžiu štą. Aš va čia va bomžpakį valgysiu, viską. Nebe labai daug maisto pasirinkimą turiu. Reiktų Vokietijai sustoti šiaip rytoj po pakrovimo. Būtų neblogai apsipriekinti biški. Šaldytuvė tai nebe labai kas belika pas mane čia. Šoninės gabaliuks, majonezai ir sūris. Opa, užvirė čia eniks. Opa. Va, tai, nu ir sviestą turiu. Tai reikia jau tikrai apsiprekinti, nes lika tik makaronai. Ir taip toliau. Va, bet makaronai irgi gerai, aš mėgstu. Nu ką, užsipilam bomžpakį. Žiūrim harmoningai, kaip užpilinėjams yra bomžpakis. Visiems, žinau, patink. Maisto gamyba. Labai sudėtingas receptas yra šito patiekalo. Va, užpili ir uždengi. Geriausiai veikia puodo dangtis. Kaip čia buvęs, čia yra bomžpakių rinkinys. Va toks va.
Nu va, pavalgęs čia minu pas vokietuką, čia iki parkingą užsidėjęs 5 kilų liko. Nu ir ten išsipirkęs iki, va, biškiai, iki sankryžos. Kur į 9 išvažiavėms. Žodžiu, visai gerai čia buvo pro tą Hamburgą ir pro Hanoverį važiuoti, niekur nestrigau. Nu, biškiai Hamburgė, ten remontai, tai biškiai lietai, bet prašliaužiam normaliai. Tai 5 kilo apsimokė gal sutaupyti. Ir nebuvo čia tų kalnų, kažkaip turbūt už Hanoverį yra. Į Olandų pusę labiau. Tenais kalnai turbūt yra dar. Iki Hanoverio nieko čia nėra dar tokia lengva. Va, tai buvau pamiršęs turbūt. Va, tai savo važiuoju patenkins. 107 kilo liukai iškrovimą. Tai va, dar tam, jeigu nuvažiuosi, jeigu rasi vietos, tai liks 120. Tai gerai visai čia, nebetoli liktų. O jeigu nerasi vietos, tai reikės dar dasipirkti kelius. Biški važiuoti iki sekančio dar parkingą, tai jau ieškoti. Tai aš dar realiai iki parkingą tada važiavęs, dar kokias... Dar valandą su biškiu galėsiu važiuoti. Aš realiai beveik da važiuoju iki vietos. Beveik. Bet biški trūksta. Va, tai... Na, tai kam čia draskytis? Vokietijoje tai va tokiu laiku, dabar pusė 12 Lietuvoje. Tai pusė 11 Vokietijoje, tai nieko gero yra ieškoti vietos sustoti. Visi parkingai užmušti. Pliusas tik tame, kad netaiki Danijai gali už priekabų statytis, nieks nieka į lengvikių vietas, ten gali įsigrūsti, visi, viskas užkimšta būna ir... Na, negirdėjau, kad ką baustų už tokį, nebent ten kaip nors labai naglai pasistatęs, bet šiaip tai... Viskas normaliai, Danose tik baudžiuo už tokius statymą iš priekabos galai, lengvikių vietas, tai... Ten tai būna. Yra mane patį išvarę, atsimenu, statykis normaliai arba baudą gausi, sakė, varyk iš šitą. Va, tai važiuoju savo, patenkins, toliau. Atvažiavau čia į Autohofą pasižiūrėti, tai va, 2 valandas nemokamai. Viskas normaliai, tik tais vietą reiks susirasti. O taip 14 eurų. Atrodo. Pabrangė biškį. Nežinau, ar ir čia vietos rasi. Išsimsim bilečiuką, prasuksiu ratą, patikrinsim. Va, galim važiuoti. Autohofs irgi užkalts visas, iki negaliu. Žodžiu, tik neturėsiu čia problemų su parkingu aš. Čia, aišku, gali kažkur tai belekur numesti. Bet aš nemėgstu taip statyti belekur visai. Visai belekur taip. Kad po to nubraukytų ar taip toliau. Minam kažkur toliau. Nieka nebus čia. Viskas čia užkalta. Po 200 metrų sukite kairin, tada iškart sukite dešinin. Čia galvoju, ką... vieta, o čia pasislėpęs vienas. Varo blauk. Žodžiu, radau šiaip netaip vietelę. Šiaip netaip prisiparkavau. Iš priekabų galą, ant pravažiavimą. Bet prie veidrodį buvo užsilenkti nenumuštų. Užsilenkau veidrodį. Nu, dar pakankamai normaliai pasistačiau, tai... Galėjo būti daug blogiau. Ryte parodysiu. Dabar tamsų nieko nesimoti. Ką, yra pusė pirmos Lietuvoj. Reikia atmeguoti. 9 prasisuksiu, tai pusė pirmos, pusė 10. Galim bus važiuoti vėl. Liko 100 kilų. Tai grubiai 11 kokia būsiu. Tai gerai. 11 pat tas. Lietuviškų laikų, 10 vietos laikų, tai gerai čia išėjim. Išsikrausiu, varysiu pasikrauti ir atgal keltą į Rostoką. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjot, biškį šiandien jaučios kažko pavargęs.
Ačiū, kad žiūrėt. Šiaip smagu man, ką žiūrit, ką patinka, komentuojat viską. Jeigu neatsakau komentarą, tai nepergyvenkit. Visus komentarus pražiūriu, kiek berašat, gerus ir blogus. Viską pažiūriu. Kartais ten, nežinau, matas, ten uždedi laiką. Kai uždedi ten dar kažką, tai... Va, tai ačiū, kad žiūrit. Jūsų žiūrėjimai yra mano įkvėpims, viską ir komentarai. Va, tai ką, einu montuot filmuką ir mėgot. Tai kol kas tiek, iki. Sutiksim rytoj.